Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas. Su šventėm visus, ačiū, kad remiat. Šiandien, šiandien bus daug karo, antro karo, Čečienijos karo. Tokio negražaus karo. Žiauresnis, nors ką čia, abu žiaurus. Jo, tik tai gal kaip sakytas, pirmas karas, jisai toksai labiau atitinka mūsų įsivaizduojamo tokio teisingo karo įvaizdį. Antrasis karas toks labiau sumaltas, mažiau ten žinoma yra, yra daug tokių nuspėjamų dalykų ir labai sunku susidaryti vaizdą bendrai apie šitą antrą karą. Ir dėl to ir toks jisai yra, nu, toks negeras. Kaip, pavyzdžiui, yra Folklendų karas, ne? Nu, tai toks aiškus karas. Daugam patinka jisai, nu, kaip karas. Nu, kiek gali karas. Teisingas karas. Jo. Buvo užpulta teritorija, kurią reikėjo apginti. O čia taip sumalta, daug propagandos, daug neaišku, ko tikėt, ko netikėt, ten tie keli dugnai, tie patys vadai, tokio aiškumo nėra. Nėra jisai toks aiškus. Ir va, jeigu tai padaryt kokias apausas, pavyzdžiui, pasaulį, ką jūs galvojate apie antrą karą, tai turbūt neturi jokios, jokio įsivaizdavimo. Jeigu ten pirmas karas būtų, nu, kažkas už, kažkas prieš, tai dėl antro tai būtų toks bendrai neaiškus tas karas. Daugam jisai su tokiu neigiamu atspalių iš abiejų pusių ir šiaip baisus konfliktas. Važiuojam. Nu tai, ką žinau, tai 96 metais buvo pasirašytos tokios paliaubos, kurios galėjo tapti taika iš esmės. Kas o jurto, ne? Jo, ten, kur iš esmės, kaip ir abi pusės, tenkino laikinai tos sąlygos, tai Rusija nepripažino Čečienijos kaip nepriklausomos valstybės, bet de facto ją toleravo, taip sakykime, toks statusas. Na ir, kaip sakyti, abi pusės galėjo ten pasirinkti savo suvokimą, kaip norėjo, ir tokios dvi paralelinės, reiškia, valstybės galėjo gyventi vienoje vietoje. Rusai tai žiūri kaip ir Rusijos federacijos dalių, jie patys žiūri kaip ir nepriklausomą valstybę ir taip gyvena. Tai toks tas sugyvenimas, bet per tuos kelis metus daug kas pasikeitė. Tiek Čečienijoje, tiek Rusijoje pasikeitė. Tai gal pradėkim nuo Čečienijos. Kada yra laimimas karas, o buvo manoma, kad jis yra laimėtas karas. Nu, nes iš tikrųjų tokia maža respublika sugebėjo stoti į kovą su tokia didelė Rusija ir, nu, nepralaimėti. Čia kaip šeimos karas panašiai. Kažkas panašaus. Jo. Negali sakyti, kad ten visiška pergalė. Nu, ne. Bet vis tik tai. Žinant, kokios tai buvo, nu, jėgų balansas, tai yra tiesiog didžiulė pergalė. Tai kada yra pergalė, klausimas, kas laimėjo. Tai